Vyras su žmona pragyvena, susituokė 12 metų ir labai norėjo vaikų turėti. Bet niekaip nesigavo. Nu ir bandė pozas visokias, ir tabletės, ir pas daktarus, ir pas burtininkės vaišė. Nu nieks nepadėjo. Nu ir susitaupė biškį pinigų, nuvažiavo pas tokį garsų daktarą, kuris visiems padeda. Nu ir tas padarė testus, pasisodino. Nu ir sako, žinot, ponas, problema jumise. Jūs nevaisingas. O tai daktarė, ką man dabar daryti? Aš taip vaikų norėjau. Daktaras sako, nu nekaip. Nu nebent įsivaikinti arba, nu, jeigu turit kokį gerą, tikrai patikimą draugą, tai jis galėtų jums padėti, o jūs jau augintumėt kaip savo. O kitų variantų nėra? Ne. Nu ir grįžt, vyrelis namo, skambint draugui. Petrai, atvažiuok. Ne telefoninis pokalbis. Nu, tas atvažiavo, prisėda virtuviai, viską papasakoja, antrą butelį jau baiginėjai, abudu verki. Nu, Petrai, tai ar padėsi? Aišku, Jonai, kad padėsiu. Aišku. Nu, davai įkalam dar. Nu, trečią butelį ištaškė. Petrai, eik. Žmona tavęs lauk miegamajam, eik. Nu, tas dar įkalė. Ir išėjo. Nu, Jons pasilika sėdėti virtuvį. Nu ir čia po 7 minučių Petras grįžt. Oho, greitas tu, kaip sekės? Ai, žinok, Jonai, šiandien grįžau už darbą toks labai pavargęs, žinok. Tai aš į burną pabaigiau į viskas. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.